Nu, Antanai, papasakok, kas čia šiandien labai aktyvi diena? Bijau, kad šiemet mes Dakaro tikrai nelaimėsim jau. Va, atidėsim šitą kitam kartai. Labai daug reikalų. Su mašina prasidėjo šakės, žinai. Pradžioj nupjovėm varžtus variklio. Lyg ir nedaužėm, matyti jau buvo per tas dienas susikaupę, susipnėjo metalas ir nupjovėm variklio pagalvių pirštus. Ir variklis nukrito žemyn, bet svarbiausia, kad taip dar galėtum ramiai važiuoti, bet jis nukrytęs perspaudė laidą. Daviklio šitą, žiūrėjau, nu, kažkurio tai iš variklio daviklių laidą ir dingo, ta prasme, elektra ir mašina sustojo, užgeso ir mes nebegalėjom užsivest. Visą mašiną perinkinėjom 3 valandas elektrą ir galiausia atradom tą problemą, bet tai labai ilgai užtruko, praradom gal kokias 5 valandas, tai vat, lygioj vietoj prastovėjom. Nu ir aišku, atėjo tamsa ir teko jau toliau mums tęsti pasirodymą tamsoje. Tai faktiškai visi, kas pravažiavo dieną, mes tą patį turėjom pravažiuoti naktį. Nu ir matyt, biškį irgi paplėšė mašiną ir galinis reduktorius subirėjo. Tai atvažiavom tik ant priekio. Nu dabar bandysim pasikeisti ir grįšim atgal, nes mums liko labai nebedaug, 50 km iki finišo, bet per kopas. Tai manau, kad mes paryčiui startuosim, pabaigsim tą greičio ruožą. Iki ryto, jeigu mes įsipaišom į laiką, vėl baudų nebus, tik tiek, kad mūsų laikas jau bus labai blogas. Nu, kaip sakau, jau šiemet Dakaro tikrai nelaimėsim. Tikimės, kad tą padarysim ateityje. Antanui Juknevičiui subirėjo galinis tiltas, nulūžo pusė šis galinis. Bet ir tiltas tuo pačiu sulinkęs yra, nes amortizatoriai per stiprus tam tiltui, kaip paaiškėjo. Tai dabar iš standartinės Toyota Land Cruiserio nuiminėjimas tiltas ir bus uždėjimas FJK. Vytas su Antanu dabar miega, porą valandų turi pamiegoti ir tada bandys naktį važiuoti pabaigti distanciją. Dabar yra beveik 6 ryto, Antanas išvažiavo į greičio ruožą, bandys pabaigti per 3 valandas likusius 40 km trasos, kad spėti į jam skirtą laiko startą naujame greičio ruože.